Baisogaloje esančiame Lietuvos sveikatos mokslų universiteto gyvulininkystės instituto ūkyje tyriamos, auginamos ir veisiamos senosios lietuviškos ūkinių gyvūnų veislės. Pasak Lietuvos ūkinių gyvūnų genetinių išteklių apsaugos koordinavimo centro vadovės Rūto Šveistienės, kai kurie senųjų veislių naminiai gyvūnai buvo atsidūrę ant išnykimo ribos. Tad rūpintis ir didinti senųjų veislių populiarumą būtina. Todėl institutas organizuoja seminarus ir parodas. Viena tokių, remiama Žemės ūkio ministerijos, vyko Birželio 1-ąją. Pirmas yra seminaras buvo, skirtas augintojams, ūkininkams, kas veisia tas veislės ir kas augina, plus specialistam, kas norėtų patarti, padėti konsultantams. O kita dalis tai yra tikrai daugiau šviečiamoji lauko diena, kur yra skirta visuomeniai, bendruomeniai, susipažinti tiek su veislėm, ką mes turim, ką mes auginam, kokios jos yra. Ir aišku, kad vaikai mūsų ateitis, tai reiškiasi, per vaikus mes galime ir išsaugoti, jeigu jie žinos, kas yra Lietuvoj, kas buvo ir ką galima išsaugoti tolimesniem kartom, tai tikrai jie atėjo toliau į ministerijas ar į ugdymo įmonės kokias nors ar dirbti, ar paremtų taip finansiškai, ar ūkininkas tikrai užsikabintų ir augintų. Tai tikrai vaikai yra mūsų perspektyva ir mūsų viltis, kad tas genetiniai ištekliai bus išsaugoti toliau. Anot centro vadovės, Lietuva gali didžiuotis, turinti daugybę naminių gyvūnų veislių. Ūkinius gyvūnus, lietuviškas senasias veislės, gali auginti tikrai mažam ūkį, jos pačios tinkamiausios šeimos ūkiui. Mūsų vietinės veislės yra tikrai genetiškai labai įdomios, tiek mokslinių požiūrių, tiek istorinių požiūrių. Jų įvairovė yra labai labai didelė ir tikrai mes galim Lietuvą pasigirti, kad mes turim daug ūkinių gyvūnų veislių, kurios yra sutinkamos tik tai Lietuvoje ir yra sukurtos tik tai Lietuvoje. O jos, kodėl jos yra naudingos, jos naudingos savo genetinę, kaip ir sakiau, genetinę informaciją, tą, ką jos neša, plus jų produkcija yra pagaminta Lietuvoje. Sunkiai kelia į šalies ūkius prasiskinusios lietuviškos šiurkščiavilnės bei juodgalvės avys šiandien itin paklausios. Apie lietuviškų veislių avių vilną ir iš jos gaminamus siūlus gerų žodžių negaili nei tautodailininkai, nei kojinės mezgančios močiutės. Aš, pavyzdžiui, tik tai propaguoju institutu, dėl to, kad aš daug metų dirbu. Jūs suprantat, kas yra? Jos veliasi, o va čia yra švelnė vilnė, pirktinė, jau į be šiurkščia vilnis į nesusivels. Velsis labai ilgai, velsis. Aš visą gyvenimą fermui pradirbau. Jį va, pažiūrėkit. Ni man sanariai, ni kojų, ni rankų, nes aš visą laiką nešiau vilnų, nes pas mane buvo kojinis, vilnonis, peršinis. Natūrali vilna nėra už viską geriausia. Lietuvos ūkinių gyvūnų genetinių išteklių apsaugos koordinavimo centro vadovė sako, kad ne tik žemaitukai ar šiurkščiavilnės avys, bet ir prie išnykimo ribos buvusios vištinės žąsys, vietinės kiaulės yra išskirtinai lietuviškų veislių gyvūnai. Beje, vietinės ir senojo genotipo kiaulės kol kas auginamos tik institute, o dėl afrikinio kiaulių maro grėsmės jos kol kas nedemonstruojamos net parodose. Dar vienas dalykas, ką mes bandome dabar atkurti, tai vietinės ožkas. Važiuojam po kaimus, darom ekspedicijas ir ieškom tų senųjų vietinių ožkų, kurios dar yra nepagerintos. Kai kurie specialistai juokiasi, sako, neberasit jūs nepagerintų ožkų, bet dar pas močiutės, pas dėdukus tikrai yra. Ir dėl ko jos išlikusios, tai greičiausiai išlikusios tik dėl savo įspūdingų ragų. Tai tokia selekcija vyko natūrali, kad jos išliko vat, būtent dėl tokių savybių. Jos yra nedidelės, įvairių spalvų. Vietinių veislių gyvūnai anot ponios Rūtos atranda savo nišą Lietuvos ūkiuose, o populiacijos didėja. Tad švietėjiškas ir kantriai atliekamas mokslinis darbas duoda rezultatų. O Lietuvos sveikatos mokslo universiteto gyvulininkystės instituto ūkio durys Baisogaloje nuolatos atviros visiems norintiems susipažinti su senosiomis lietuviškomis gyvūnų veislėmis ir juos pamatyti.